laikas nuo Dakaro finišo iki starto jisai prabėgo labai greitai. Jis kiekvieną kartą, kiekvienais metais prabėga vis greičiau. Na ir vėl visa komanda iškeliavo į Dakarą. Šių metų komandos dydis yra 6+6. 6 tai yra 2 ekipažo nariai, 3 technikai ir 1 infrastruktūros žmogus, kuris dirbantis yra grinai konkrečiai rezultatui. 6 žmonės yra vienaip ar kitaip susijęs su media darbu ir su žiniasklaidos darbu. Tai tokie yra General Financing Team titliai šiais metais. Jeigu mes kalbame apie šių metų tikslus, tai turbūt reikėtų pasakyti moto. Mūsų moto yra 80% greičio, akceleravimo ir 130% koncentracijos. Tai toks turėtų būti tikslas. Mes turėsime ilgus metus ir mūsų tikslas Dakaro finiše turėti visiškai sveiką automobilį. Kaip gausis, pamatysim sausio 17 dieną Limoje. Ilgai miegam, gal? Indijai dar 17 žmonių pasodintų ir nieko. Matai, kaip Lietuvoj žmonės susideda bagažinės ir nieko jose nevežioja. Čia kaip gražu atrodo. Čia tai jie naudoja pagal paskirtį. Ir čia normali bagažinė. Na ką, kolegos, sausio 2 diena, mes jau esame Limoje, 7 ryto išskridę, 7 vakaro mes esame Peru sostinė Limoje. Nusibeldėme į kitą pasaulio kraštą. Iš esmės 12 valandų yra tarp 7 ir 7 valandos, plus 7 valandos laiko skirtumas, tai štai per 19 valandų mes atsiradome ten, kur prasidės Dakaras. Keliavome į viešbutį ir pasimatysim rytoj. Tik atkreipi galvą. Na ką, mes turime pirmąją normalią dieną Limoje. O, Andrei, слушай, o tai откуда? Netyčia, nežinojau, sutikau savo buvusį šturmaną Andrejų Rudnickį. Jisai atvažiavęs su viena rusų komanda, kurie startuoja su Miniu. Tai
truputėlį šnektelėm, labai smagu matyti artimus žmonės. O šiaip šiandieną Limos uoste mes pasiėmėm visą techniką, važiuojame įsikurti į pradinį improvizuotą bivaką ir tada vakarop klijuosime vytį. Visus 7638 vyčio geno nešiotojus ir nešiotojas. Taip kad susimatysim netrukus. Tai mes su Sauliumi esam patyrę čia daug visko. Iš esmės, nemažai atsakomybės galiu prisimti ir savo iš esmės. Smėlio pavalgėm. Pavalgėm smėlio ir ne kartą. Polsė tam nikto nežiūri. Tai nerūpų paketą. Keli šimtai metrų Peru žeme arba asfaltu uoste. Ką tik tai išvažiavom iš uosto, sulaukėm dar 2 Land Cruiserių ir serviso sunkvežimio ir keliavom pirmąjį bivaką. Tai technika paimta, užsivedė, viskas puikiai. Apsisuk ir važiuok galus, da? O čia mes išsikėsime, remontuosime automobilį. Šitą. Mes imam tentą, guldomės tentą, statomės palapinę, nu ir tada mes jau pradedame matyti, ką mes turime. Dažninkai, mum visiems technikam, Jo. patogiau būtų čia. Nei borto, nei... Nu tai gerai, tai tas, jo. gerai. Tada jūs technikai galėsit bėgti čia, tada mes pasižiūrim, ar čia galite dirbti medinį. Gerai. Maistelio, ne? Nu gerai, jūs kaip norit. Čia padažai ir dar į vidų tokios bulvytės. Ar žinote, kuo skiriasi kardas ir kalavijas? Ir kas yra? Kuo ginkluotas yra vytis šiuo atveju? Kardu ar kalaviju? Teisingas atsakymas yra kalaviju, nes kardas yra lenktas. Kalavijas yra tiesus. Ką reikėtų žinoti, kad kada jūs klijuojate šitos versijos vytį, jisai tapęs yra ypatingai populiarus Lietuvoje dabar šiuo metu, tai žinokit, kad kalavijas visada yra horizontalus šioje vyčio versijoje. Labai negražu matyti, kad vytis kliuotas ne visiškai taisyklingai.
the same thing I said the last year. Finish. Finish is the best thing. Finish first is better. But he must finish better than the last year this time. It's okay? Kind of a promise from our side. Thank you so much. Thank you so much. Bičiuliai, pirmoji pažado dalis įgyvendinta. 7638 vyčio geno nešiotojai, vyčiai ir vytės jau yra patalpinti ant Toyota Hilux bolido. Ir šeštasis kartas, kada mes drauge keliavome į Dakarą ir laikom kumščius, kad sausio 17 dieną mes drauge visi būtume finiše ir atvažiuotume gerai. Tai yra mano garbės reikalas padaryti šitą darbą pačiam. Tai nėra mano pats mėgstamiausias darbas, bet aš paliečiau kiekvieną iš jūsų asmeniškai. Daug kartų įtryniau tam, kad gerai laikytumėtės dykumoje, kai bus karšta, kai bus smėlio. Tikiuosi nebus kažkokių specialių įvykių, taip kad ačiū, kad esate drauge. What you do with it as well. Your marketing is excellent. You really do a good job. You know, we are from a small country, a small market, which means in order to compete in a big in a place where big boys and big countries are playing, we have to be very smart. Yeah. We have to be so smart. But I can see that, and I like that because we're also from a small country, or not such an important country. Yeah. But we know that feeling where you have to push yourself more than more Yeah. to get to be noticed. Absolutely. Today. And Thank you will you. be over the car with us? No. I've got to go back and I've got to open the factory, and we must carry on working and designing for the new car for the next year. Carry on. Yeah. Unbelievable. So Yeah. really big pleasure meeting you. Yes, nice. Really big pleasure So, for me too. yeah. I wanted to just take a photo here with you and your car. Oh. Thank you very much. Nice meeting you. It's always complicated in Peru with the dunes, eh? Not easy, sand is soft. Yeah. No, with the car is good. Let's say today, what tire pressure on the working conditions you're happy with? Now we are running 1.2, 1.3. Okay, so really low. Otherwise, Going up. look, you cannot get up. Huh?
I tried with a cold tire 1.5. I mean, I was not stuck, but it's so difficult. close, huh? So difficult. Very close. Yeah. Really? Are you real Bernard, huh? The real bird. Sebastian, 1 moment ago we heard from Benedictus that it will be the first time when you will be going in this car. Yes, it will be first time for me. I even did not, I think, even 1 meter with this car. So it's really worth to try it before such a big event like Dakar. So I'm happy that we are here. As we can see that the track is great, the landscapes are great. So I think it will be a very good day for us, and we need it actually for such a big event. So I'm happy. Awesome. Benediktas sakė, jog paties reikėtų tikriausiai klausti, ką vakar pamatėte atsivarę automobilį į pirmąjį bivaką, ar daug rūpesčių, daug problemų buvo, ar daug teko punktų surašyti darbų sąraše? Na, tos punktus, kuriuos reikėjo peržiūrėti, mes juos atsivežėm iš Lietuvos, jau žinom, ką darysim. Galbūt ne visas turėjom suplanuotas detalės Lietuvoje, atsarginės, kurias sudėsim vežtis į trasą. Tai tos punktus perėjom, patikrinom, dar kartą viską peržiūrėjom ir neradom problemų jokių, ta prasme. Po kelionės automobilis nenukentėjo. Diena Dakare baigta, iki starto artėjame prie jo. Iš esmės testų diena, arba shakedownas, kur mes išsibandėme savo automobilį kopose. Mums buvo svarbu išsibandyti naujosius ratlankius su padangomis, kaip jie veikia. Taip pat šiek tiek su automobiliu sudėliojom. Buvo Toyota Overdrive'as ir Toyota Gazoo Racing. Tai jų inžinieriai irgi dar padirbėjo truputėlį su automobiliu, dar pakoregavo, nes nuo to, kai mes gavome automobilį naują, jie nebuvo prie jo prisilietę. Tai iš esmės, manau, kad labai vertinga diena, tikrai daug naudos davusi. Technikai lieka čia kopose, manau, kad dar 2-3 valandom pasidaryti visus namų darbus. Ir tiek žinių, ir keliavome į rytojų kitą dieną, kada bus techninės ir administracinės patikros. Steering car, wishbone. Ir paleis. 7 Dakarui. Na, šiaip labai ramiai mes ruošiamės. Daug darbo buvo. Gal kartais būdavo kažko ne pagal planą, bet iš esmės visiškai vidinė ramybė buvo iki momento vieno, kai mes važiavome testuotis į kopas ir čia jau Peru ir pamačiau tą tokią praplyšusią žemę, kur greitai važiuojant tu gali nepamatyti. Tai yra kokių 2 metrų pločio įtrūkimas. Automobilis ten visiškai įkrenta pilnai gilyn ir aš esu pirmajam Dakare, mes esam su Sauliumi kritę į tokią. Iš tiesų labai pavojinga situacija, nes ta žemė yra labai kieta. Greitis tokiu atveju gali būti labai didelis, tai, kaip pasakyti, ta visa ramybė paėmė ir išgravo. Tai pirmoji turbūt tokia akimirka. Paskui išvažiavom į kopas ir ramybė vėl grįžo. Tai taip labai viliuosi, kad iki pirmojo greičio ruožo ir pirmajam greičio ruože ramybė niekur nedings. Nes principas yra vienas ir labai aiškus ir labai paprastas.
Jeigu tu esi neramus, tu iš esmės iš savęs atiminė energiją. O tos energijos mums šitose lenktynėse reikės labai daug. Čia aišku psichologiniai dalykai ir ne visi žmonės gali su savim sukovoti. Bet dar ne vakaras, pasižiūrėsim. Welcome back. Good to see you. Okay, installation is okay. Mr. Sonic. Pedrero. So you press the blue button and you wait that the phone call is working. You expect... No, nothing. For the first year. They always do. Na, techninės patikros vyko pakankamai greitai. Mes jau esame visiškai pabaiga, bet laukimas jų 5 beveik valandos. Tai su Čiaginu juokavom, kad mes maratonininkai, mums laukimas nebaisus. Tai va, o šiaip vienas iš turbūt pagrindinių dalykų, ką reikėjo padaryti ir kas daugiausia užtruko laiko, tai yra, kadangi tai yra naujas automobilis, jisai dar nebuvo plombuotas. Yra plombuojamos tokie mazgai arba tokios detalės, kaip pakabos eiga. Yra tam tikrai ribotuvai, kad ratas nevaikščiotų daugiau negu 28 cm. Tada yra oro restriktorius plombuojamas. Štai dabar techninis teisėjas, jisai būtent žiūri jį. Ir variklio blokas. Tai reiškia, kad tam tikros vietos, kurios negali būti niekaip modifikuojamos. Ir oro restriktorius, turbūt aš apie jį sakiau, tam, kad į variklį oras patektų tik tai per 37 mm skylutę. Štai maždaug tokį. Tai va, tai tokie patys pagrindiniai dalykai, kadangi naujas automobilis, tai tam reikėjo tai padaryti iš naujo. 018006. Štai šis lipdukas reiškia, kad techninės apžiūros įvyko, automobilis atitinka reikalavimams ir mes, ir saugumo tame tarpe irgi, ir mes galime startuoti Dakarą. Labai gerai. Rytoj mes 10 ryto darom komandos susirinkimą viešbutis, šalia viešbučio kažkur, tai mes toksai reikalas. O šiaip podiumas tai bus rytoj apie 7 val. Vakarą. You want one, yeah? Muy bien.
saludar a Nasser Alatilla. Bueno, te dijo que donó un camión de bomberos. Chino Jacopini, Monimeco, antes, aquí están Vanagas de Lituania y de Polonia, Rozbadowski. De Polonia y de Lituania. ¡Bravo! Svetimų tiek dulkių nebuvo. Kaip, atvažiavot puikiai? Gerai. Kai vėžos pramintos, labai gera važiuoti. Mes kaip vakar mūsų neįleido, vakar tai mes panakvojom prie, bet tušta šiandien ryto, tuščia ramu, o dabar čia šniūrais eina visi, žinai. Labai gerai, kad atvažiavom. Tavo dėžė, daiktas. Visų vidumi puikiai labai suvokiu, ką man reikės padaryti ir ką mums reikės padaryti draugės su Sebu, bet kažkaip neprisiverčiu jaudintis, nes galvojau, kad nereikia man tos energijos švaistyti. Tikrai tikiuosi, kad šis Dakaras bus lengviausias iš visų, norėčiau, kad tai būtų. Ir žinau, kad patys didžiausi priešai esame patys sau iš esmės visada. Tai va, tai nesinori papildomai sunkumų pasidaryti, ir taip čia bus nemažai. We are just, I think, one and a half hour to the start of the first stage. Last night, before the first day, you know, it's always something because we feel the, you know, the party of butterflies in our stomachs, and they are still have some kind of party. But it's a really nice feeling. We were waiting for this moment the whole year, so finally we are here. Finally we can start the game. I'm very positive about the new car. We had 2 days ago, we had very good tests, and the shakedown was really valuable. And I really hope that if we will do this Dakar in a very smart way, we can finish on the position which we want.
por favor, se están viendo, por favor. Por favor, están haciendo el pie. Oh, what? Right, to the right. To the right. To the right? Go to the straight. That's it? Yeah. Finish? Yeah, please. Thank you. Are you okay? Yeah. Drausmingai atvažiavom į finišą. Greičio ruožas labai nemažai smėlio. Kopų nebuvo labai sudėtingus, bet tam tikrose vietose lakus smėlis ir iš esmės kartais nusileidimas nelabai geras. Tai galima buvo prisidaryti reikalų. 14 km akmenuotų vietovių, tai ten važiavom visiškai ramiai ir stengdamėsi nepramušti ratų. Nu va, tai finišai ir viskas gerai. Didžiausias nerimas kol kas yra neveikianti, tiksliau negerai veikianti greičio dėžė. Neturėjom visiškai jokių bėdų, bet apie turbūt pirmo trečdalio pabaigą greičio ruožę jungiant iš 5-6 bėgį toksai jausdavosi link prasisuka kažkas tai. Ir paskui netekom 6 bėgio, tai dirbom su pirmais 5. Buvo ir galiai ilgų tiesiųjų, kur kažkiek laiko pralošėm, bet nieko tokio. Svarbu esam finiše, važiuojam pas technikus ir žiūrėsim, kas pas mus yra su automobiliu. O visa kita tai veikia puikiai. Su Sebu susišnekam, streso labai didelio nebuvo, dirbom. Karšta diena, aišku, labai. Tai va, tai tiek. Tai būkit sveiki ir pasimatysim bivake toliau. Finally, we have started because we were waiting over 1 hour to start. Now we did the first stage without any problems. The navigation was quite easy. Also the views, okay, there was some views, but Benedicta Toto did a good job. So for us the most important is that we have started this Dakar with bad luck like last year. So now we are waiting for the next stage. Dar prasisuka kažkas viduje. Dabar gaut kad jungi iš 5-6 bėgį, pavažiuoji sekundę ir dar prasisuka. Toks vaizdas, kad nu, kažkas neužsifiksuota. Bet va šitaip, ne kietai. Nu, ne tai, kad centrinis difas prabuksuotų kaip nors. Ne, ta prasme jisai va tai padaro, kad jauti, kad prasisuka ir sustoja. Ir tada veikia, bet jisai paveikdavo prieš tai ir paskui, nu, ta prasme, tai toks reikalas. O paskui vienu momentu jau viskas jau pradėjo sukti. Šeštas bėgis pats savo. Nu, žiūrėsim.
aukštyn kelt iš viršaus, kad būtų. Ir tada čia reikia popieriaus. Pirma diena ir iš karto su tokiais pakankamai rimtais nuotykiais. Tai mes turim pavarų dėžę ant stalo. Tai sugedo šeštas bėgis. Išsileidom tepalus. Jau radom ten nuolaužų metalo. Atsidarysim. Viską diagnozuosim iki galo. Tai greičiausiai teks keisti visus pavarų dėžėje esančius dantračius, galbūt net guolius. Priklausys nuo to, kiek ten rasim metalo drožlių visokių. Šiaip laiko turim, detalės turim pasiruošę. Tai viską padarysim, manau, nereikės čia ryto laukti. O priežastis tai kol kas neaiškiai. Šiaip labai keista, nes pavarų dėžė yra visiškai nauja. Kiek mes testuose kilometrų suvažiavom. Po testų buvom atsidarę, padarėm reviziją. Visiškai buvo 0% nudilimo. Ir dabar pavažiavus 80 km greičio ruožo akivaizdus gedimas išlindo. Keista, matysim. Problemos šiek tiek ištiko su greičio dėže, bet tuo pačiu patikrinom ir daugiau. Tai dabar sankabą peržiūrim, aplinkui mazgus ir surinkinėsim atgal. Tai yra aukštas slėgio balionas. Su juo mes kopose prisipučiam padangas. Laikosi čia iki 300 barų. Yra manometras. Ir susiputinėjom padangas, tai labiausiai to reikia. Vandenį aušinami stabdžiai. Dar daugiau, efektyviau. Gerai. Gero vakaro. Dar lygsvaras nėra, nes nebe centras tu. Žiūrėk, kad nieks nekliūtų. Ten kondiškė šlangas. Na ką, 12 valanda. Pavarų dėžė jau įdėta atgal į automobilį. Tai kol inžinieriai baigė kalibracijos procesus, aš jums papasakosiu, ką mes radome viduje, kas buvo sugedę ir kokios tai galėjo būti priežastys to. Taigi radom 3 poras dantračių, kitaip tariant 4, 5 ir 6 bėgio dantračių poras. Aš jums galiu parodyti, galbūt jau matytųsi atidžiau. Taip atrodo netinkamas naudojimo jau dantratis, krumpliaratis. Tai yra nudaužyti kumšteliai, kurie veikia štai tokiu va principu. Kai jie būna nudilę, jie pradeda prašokinėti. Tai tas mums ir atsitiko šiandien. Tai prašokinėjo, iš paskos žinoma ir kitos detalės byla iš karto lūžta. Tai yra pavarų perjungimo šakutė. Tai va, detalių iš principo pakeista 3 bėgiai ir pavarų perjungimo šakutė viena. O priežastis tikėtina, ne 100%, bet tikėtina, kad priežastis buvo, kad šios naujausios specifikacijos pavarų dėžės yra šiek tiek kitaip valdomos. Tai reiškia,
kad jos labiau mėgsta tą grubų perjungimą, stipresnį. Kaip inžinieriai kompiuteryje nustatė, kad perjungimas matuojamas newtonmetrais, tai mūsų atveju buvo apie 100 newtonmetrų tik naudojama, o reikėtų naudoti daug stipriau, tai reiškia apie 300-400 netgi newtonmetrų. Jie mums čia be kalibruodami matėm, kaip jie junginėja, pasakoja, tai tikrai atrodo grubiai. Tai va, tai priežastis galėjo būti dėl to. Žodžiu, diena mums jau baigta, arba beveik baigta. Gera žinia ta, kad šiandieną dar mes ir pamiegosim. The suspension is really good in this car. Okay, 191. I didn't see that speed yet. I saw 195. Huh? I saw 195. Ah, on the GPS. Yes. Yeah. I didn't race with the car speed in the classic rallies. Yeah. Yeah. Okay. Perfect. Good job. 600 meters to the next waypoint, right? How much do we finish? 12. Okay, so not too far. I want to go to finish, to be honest. Already. We have to be focused at the finish. Yeah. Nei rankyčių, nei kojyčių.
fešo, kalnų įvairiausių ir taip toliau. Tai aš manau, kad toks užtaikykim teigiamų turbūt šį greičio ruožą. O dabar noriu važiuoti į bivaką, nes pusryčių nevalgiau. Tai Marko. Seba, bet už Marko. Oh, come. Bivakas toli. Nuo finišo dar 460 km, ir ekipos. Panašu, kad pasivažinėsim. Važiavom dabar degalinę piltis degalų, nes turėjom tokią strategiją. Sugalvoję, kadangi yra degalinės, kur galima piltis standartinius degalus, parodžitas organizatorių, tai yra leistina. Tai kad nevažiuoti su labai daug degalų visą greičio ruožą. Tai mes prisipilsim paprastą benziną, kurį paskui generatoriam dar kažkur sunaudosim, išpilsim iš kuro. Turim specialią programą, kuri yra standartiniam benzinui. Automobilis taip nevažiuoja, bet mums davažiuoti iki ekipos puikiai bus. Tai va, o šiandien šiaip taip sunki labai diena buvo, žiauriai. Ir iš principo nebloga, finišavom 10, bet planavo, kad bus pekla ir jinai buvo. Tai sakė, kad pekla bus kopose. Kopose mes kaip sviestų praėjom, visiškai neturėjome jokių bėdų. O visa kita tai buvo labai blogai. Iš esmės gal nebūtų buvę tai blogai. Daug trankymosi tokio, nebuvo estetikos. Akmenys, fešas, vis kokius ratus gali pramušti. Toksai negerai, labai negerai. Tai va, tai mes pasirinkom strategiją, kokia čia, konservatyvę labai. Kad neprilėkti, nepridaryti reikalų. Greičio pas mus ir taip, nes yra daugiau negu reikia. Tai nusprendėm važiuoti su minkštom padangom. Pirmas kopos už 60 km, tai mes pasaugojom ratus, o paskui kopose viskas buvo neblogai. Kitokios tos padangos buvo, aišku, bet kažkaip, nežinau, man nėra bėdos mielės, nes man jisai patinka, tai viskas gerai sviesti. Pamatėm labai daug chebros, kurie sulūžusi, susivarščiusi, užklimpusi, toksai aš net netikėjau, mes kažkaip labai nesunkiai. O paskui išvažiavom iš kopų, prasidėjo akmenuotas paviršius, sustojom, prisipūtėm
ratus, manau, kokias porą minučių mes juos pūtėm ir viskas, ir pūtėm toliau. Tai sugebėjom vis tiek pramušti vieną ratą, važiuojant tokiam serpantinų keliuku. Uola išlindusi buvo, labai siaura, tiesiog nepastebėjau, negalėjau susikoncentruoti dėmesio. Tai pramušėm ratą, teko keistis. O šiaip didžiausias šlykštynė tai buvo ta, kad aš šiandieną, kas matė iš ryto, aš tikrai blogai jaučiausi, man kažkas su skrandžiu buvo prasidėję. Ir panašu, kad išvažiavau greičių ruožą, nelabai ten buvo laiko, įkalęs kietintojo skrandžiui. Ir paskui supratau, kad iš esmės intoksikacija. Apsinuodėjau kažkuo, neįsivaizduoju. Tai toksai daugiau negu pusę greičių ruožo besilaikydamas ant vairo važiavau, toksai koncentracijos nulis. Vienoje vietoje likus gal 10 km iki finišo tokį atlikom triuką, kad mačiau praktiškai pro priekinį langą žemę, bet taip mačiau, kad jau praktiškai turėjo ten kažkas būti. Tai pasisekė iš esmės. Aišku, mokamės nusileidinėti taip ir ne kartą, tai ištraukėm, bet buvo labai arti nelaimės. Nusprendžiau maitintis naujoviškai. Tirpalais į kūną, tai tada skrandžio užimti nereikia. O jeigu atvirai, tai greičiausiai virusas, nes finišavom greičių ruožą. Pagerėjimas buvo, bet kol davažiavom tos 460 km. Tai vėl temperatūra 38,5 pakilo ir purto. Tai tiesiog nuėjau pas gydytojus, paprašiau, kad fiziologinių tirpalų ir kitų reikalų su lašalinė pastatytų padaryti, nes greitoji maratono diena. Tai turėsim daug darbo, reikia kažkaip pasigauti. Panašu, kad po truputį spalvos pradeda ryškėti. Kadangi rytoj maratono diena jau,
prasideda. Tai reiškia, kad rytoj bus negalima remontuoti automobilio. Technikų pagalba bus negalima. Tai 2 dienas turės važiuoti automobilis be mūsų. Tai turim paruošti automobilį nepriekaištingai, išleisti, viskas pilnai bus patikrinta, sutvarkyta. Tai šiandieną turim daugiau šiek tiek darbo. Keisim tokius dalykus kaip vairo kolonėlė, vairo siurblį, visur alyvas, keičiam traukės. Šiandieną turėjo Benediktas smūgį tokį priekiniams ratams, apkrova buvus gavus. Tai dėl to daug profilaktikos padarysim priekį ir pakeisim, o po to inspektuosim, ar tos detalės buvo pažeistos ar ne. Tai maždaug tiek. Šiaip laiko turim jau nedaug, pas mus jau po 11. Startas, tiksliai dar nežinau, dar nėra informacijos kelinta, bet ryte tai šiandien tokia įtemptas bus, įtempta naktis, tai ko gero padirbėsim iki ryto. Išėmėm linkusų vairo kolonėlę. Šitą pusę keleivio. Nieko, pakeisim kitą. Šiandieną turėjom nuotykį, važiavom nufotografuoti labai gražiai Benedikto palei Dakarinę trasą ir sąlygos buvo identiškos pačiai Dakaro trasai. Nedideliai, reiškia gal kokių 10 metrų tokio įduboj buvo fešvešas ir mes skubėdami nenusileidom padangų, nemanėm, kad reikės taip toli važiuoti. Reiškia, ir saugojomės akmenų, važiavom pakankamai nedideliu greičiu. Ir to užteko, kad patekom į fešvešovą keletą metrų ir mus pritraukė prie dugno ir viskas, ir taip pirminį atgal. Tai turim tokius vadinamus santrekus, buvo sujungtos blokiruotės, sudėti santrekai, bet nepadėjo. Tai vietinių gyventojų pagalba ir atvažiavo mūsų kolegos lietuviai ir, reiškia, ir mes visi drauge išvažiavom iš tos peklos. Ir dabar mes jiems skoloj 1-0. Skoloj? Nežinau, nebuvo labai gera diena, iš esmės, bet
Bet atvažiavom ir tai pagrindinis dalykas. Negaliu koncentruotis visiškai, nes vaistų pririjau iš ryto. Tai panašu, kad bevažiuojant nuėmė nemažai simptomų, bet nuėmė ir pojūčius visus. Tai toks, kaip pasakyti, tikiuosi, kad rytoj bus geriau. Plius maratonas, tai galėjo būti geriau, bet galėjo būti geriau net su tokia būsena, bet ką padarysiu. Turim vieną ratą, kurį lėtai leidžia, tai vadinama slow puncture. Tai mes pasikeitėm tą ratą per neutralizaciją. Ten nepraradom laiko, tai reikės žiūrėti, nes jeigu rytoj bus tokia diena, tai šitų ratų gali pritrūkti. Kažkaip pojūtis kažkoks toksai. Tai va, tai atleiskit, kad čia nesu labai kalbus, bet 2 dienas nevalgė, žinote, energijos nėra. Okay, thank you. Yeah, we survived. This is the most important. We are on the finish. Car is in the one piece, so that was the plan. Because Benedictas did not feel well at the morning, and also his marathon stage. It was very important to keep calm and to be on the finish in one piece. So we did it. Okay, the time is how it is, but that was, let's say, the strategy for today. Šiaip tikėjomės, kad bus tik apžiūra automobilio uždaram parke, bet detaliai apžiūrint pamatėm, kad yra linkusi svirtis apatinė. Tai dabar keičiam ją su tokia svirtim. Dar vieną dieną su 460 km greičio ruožu tikrai būtų nesveika daryti. Tai va, tai mes ją turėjome automobilį, mano YouTube kanale yra aprašymas, ką mes vežame su Hiluxe, tai galite pasižiūrėti. Tai va, keičiam ir labai norim mėgauti. De todos los países. Este carrito. Saludos, saludos, hola, hello. Hola, bienvenidos a Perú, a la heroica Tacna. A la heroica ciudad de Tacna, por supuesto, nombre del alcalde
El señor Julio Medina Castro, le damos la bienvenida a todo el mundo. Y a nuestro gobernador regional de Tacna, Juan Ramos. Like GT? Yeah. Much fighter is that now. Really tough. But finally we are here. Car in one piece. We are in one piece. Now, rest day. Labą dieną. Ką žuli keliai? Oi, pasako turėsim viską. Būti pasveikinti. Sveiki atvykę į maratono dienos pabaigą. Į pusę Dakaro ir į poilsio dieną. Čia pagrindinis dalykas. Tai va. Oi, dienelė. Prisiminsiu ilgai, turbūt aš ją. Per briefingą šturmanams buvo sakoma, kad tai bus pragariškai sunki diena. Ta patį pakartojo ir Sebastianas ryte prieš jums išvažiuojant iš uždaro parko. Buvo taip? Jinai buvo specifinė, jinai buvo gaudanti turbūt nepasiruošusius, gaudanti gudraujančius. Ir čia turbūt, kaip čia, tas rusiškas posakis, tyšo jėdė iš dalšo būdiš, tai čia gal net ir padėtų. Nes buvo labai daug vietų, kur buvo galima prakirsti ratus. Buvo labai daug vietų, kur liktai galima buvo kirsti, bet ten toks mirtingas fešfešas, kad ojojoj. Jeigu nors truputį nepasirenki didesnio greičio važiuojant per fešfešą, tai fešfešas tave aplenkia. Kai jis tave aplenkia, tu nematai kur važiuoti. Kai nematai kur važiuoti, tada numažini greitį, tada sėdi, ir pasaka be galo. Tai, oi, sakiau, žinokit, jeigu blogis egzistuoja pasaulyje, tai čia yra fešfešas. Ir porą kartų, bent jau vieną kartą čia netoli nuo finišo, tai įvažiavom kažkokį rūką. Aukščiau kalnuose, čia rūkas nusileido, nieko, nematai kur važiuoti. Žinai, kad automobilio priekį nėra. Matai 2 metrus nuo kapoto, ten skardžiai tokie akmenys. Ojoj, tai va, tai žodžiu, sveikinu sugrįžus.
Ouais. Va šito reikia. The present for you. Nu, tai dabar pasirodykit. So now you have 2 gypsies with arbuzas. Oh, great. The best I ever eaten. A tam na kontroli zatrzymali nas. Owoce jakieś wieziecie? Nie, nic nie wieziemy. Good stop position for next week. Žinokit, pasakysiu vieną. Labai gera grįžti į bivaką, o dar geriau yra žinoti, kad yra Dakaro vidurys. Dar geriau žinoti, kad mes pabaigėm ilgiausią Dakaro greičių ruožą. Ir geriausia, kad rytoj yra rest day. Tai šiuo atveju technikai iš karto puolė ardytis automobilį. Mes jį pilnai įsiplausim ir turime 1,5 paros paruošti toliau lenktynėmis. Lygiai taip pat turėsim savo kūnus atiduoti į geras rankas, masažam, miegosim šiek tiek ilgiau negu įprastai ir tolimesniam Dakarui būsime pasiruošę. Neteisinga vadinti poilsio diena, nes iš esmės ilsisi tik vairuotojai, šiek tiek ilsisi šturmanai, nes jie turi paruošti kelio knygas kitai dienai, bet visi kiti komandos nariai turi labai daug darbo ir iš esmės pagrindė tai yra technikai, jie dirba prie automobilių, jie turi automobilį paruošti praktiškai naują, antrai Dakaro pusiai ir jie yra tikrai labai užsiėmę. Tai ši mūsų diena praėjo tikrai pakankamai neblogai ir mūsų kolega techninės bazės vadovas Artūras Šerkšnas papasakos jums, ką mes padarėme su mūsų Toyota Hilux. Iš pradžių tai planuotai nuėmėm pavarų dėžę tam, kad pakeisti sankabą. Nes mums suplanavę per poilsio dieną sankabą pakeisti. Neplanuotai, tai kad atsidarė pavarų dėžę, vėl radom ten pažeidimų. Tai vėl pakeitėm 4, 5, 6 bėgius, dantračius. Tai su pavarų dėžė sankaba tiek. O daugiau pagrindė visą profilaktiką, kas buvo suplanuota. Tai iš esmės mes tą patį darom kiekvieną dieną. Tik tiek, kad per laisvą dieną turim daugiau laiko, tai galim ne tik apžiūrėti iš apačios pavyzdžiui, ne, bet viską išėmę šviesoj, ant stalo, švariai, nusivalę, apžiūrim atidžiai. Tai galiu papasakoti dar vieną dalyką, ką aš dabar darau. Čia yra stovi oro kondicionieriaus siurblys. Pirminis vėlianėlis įsuka, o čia yra atsarginis dirželis. Tai yra labai paprasta kelyje pasikeisti arba tarpinių finišų galima tą padaryti, jeigu tas dirželis nutrūksta. Čia tiesiog nukerpam ir užsidedam iškart antrą atsarginį. Tai va, tokie sprendimai, ko standartiniam automobilį nerasi. Tai va, tai daugiau taip. Kažkokių daugiau didelių problemų neišlindo. Nieko daugiau tokio. Žodžiu, viskas gerai. Viskas savo vietos.
Neatrodė kažkaip, kad tai bus viskas šiandieną. Bet buvo. Tai istorijų, nežinau, labai daug galima būtų pasakoti, 4 pagrindinės. Tai pirma istorija, pirmoji dalis, ten, man atrodo, 57 km buvo kopų. Žinėlis De Villersas sakė, čia yra sunkiausios kopos pasaulyje. Aš galvoju, sunkiausias, privažiuosiu sunkiausias. Viskas buvo gerai, ten turėjom keletą tokių nukritimų, ten užsėdimų, bet be kriminalų, įkritom į podą. Pamontavom ratus. O, ten jau reikalų, ta prasme, o iš podo, tai yra maža erdvė, kur į visas pusės yra siena. Nu, tai kol nenukasam kopos. Nepakeitėm, nes negalėjom pakeisti ratų. Kol nenukasėm kopos, nepakeitėm ratų. Ir paskui beveik buvom išvažiavę, bet sunkvežimis padėjo iš tai, truputėliau. Tai yra viena istorija. Praradom daug laiko. Antra istorija, antroji daly, negražiai nusileidus ant nosies, nusukom pusėšį. Tai pusėšį pasėpam po šituo, tai žodžiu, keitėm pusėšį. Trečioji dalis, dėl kurios mes greičiausiai laiko nepraradom, bet teisėjai sustabdė trasoje, nes kanjone vienam buvo avarija ir buvo užtvertas. Tai prastovėjom kokių, nežinau, gal pusvalandį, gal apie turbūt. Bet tikimės ir žinom, kad iš esmės tas laikas, kurį mes stovėjomės, turės būti išminusuotas iš laiko. Tai dabar jis neišminusuotas, vėliau turės būti išminusuotas. Nuo 4 tai sugebėjom pasiklysti vienoje vietoje. Ir nusileidom nuo tokio dydžio kokos, kaip, nežinau, turbūt kaip televizijos bokštas. Nu, ir pasirodo, kad šiaip tai yra aukšta, jinai tokia nustati, o pasirodo, kad punktas tai ten liko. Nu, tai ten jau darėm ekvilibristiką. Tokią ekvilibristiką darėm, kad nusileidinėjom ratus ir klipom. Tai buvo vienas turbūt pavojingiausių dalykų gyvenime mano. Tai va, bet užkopėm, nes kai reikia, tai ką padarysi. Nu ir paskui atvažiavom čia, tai sakau, daug praradinėm laiko visur. Ten toksai, prisiminiau tą dainelę tokią, važiuodamas čia pabaigoje. Jeigu įsivestumėt į YouTube'ą, turbūt Šeškauskas, Vanagas ir Išvaiščiau, tai pamatytumėt, ten labai geras sukurtas reikalas yra. Išvaiščiau, aš tave išvaiščiau. Ten, kai aš vieną avariją buvau padaręs ir užryšęs į mazgą su baru. Tai išvaištam labai daug laiko. Labai gaila. Nu, bet mes nieko nepakeisim, ta prasme, tokia diena buvo. Žiauriai sunki. Žiauriai. Nu. We were talking about beer, you know. So a good thing is, and this is not non-alcoholic. So make it cold, and it's a good one. Yeah. Thank you so much for all. Pleasure, guys. Yeah. Okay. Thank you. Greičių ruožė mes buvome įkritę į tokį suktuką, į puodą, ar kaip jisai vadinasi. Tai iš ten praktiškai patiems nebūtų šansų išsikrapštyti. Tai sunkvežimio vairuotojas, 531 numeris berods. Jie šaunuoliai, mes parodėm trosą, kad yra prikabintas, jie mūsų ištraukė. Tai tokiu atveju pasakyti ačiū yra privaloma. Ir kas gali būti geriau negu nealkoholinis gavalus.
offroading. Dabartinė pozicija, aišku, yra stipri. Labai. Ar jinai mums netikėta? Tai ne, iš tiesų, sakyt, mes žinom savo greitį. Tik tai nesusidėliodavo taškai vis tinkamai. Dabar per poilsio dieną sakiau, kad pamatai sudėti geri. Antroji dalis Dakaro yra labai svarbi ir dabar už nugaros turint dar 2 dienas matau tokį dalyką, kad pirmoji diena po poilsio dienos arba 6 Dakaro diena atrodė, kad neveikia niekas visiškai ir mes klaidų padarėm, ir technika lūžo, ir viskas, ir praleidom labai daug laiko trasoje. Atrodė, kad čia yra pasaulio pabaiga, būdant trasoje, bet atvažiavom, pasirodo, kad absoliučiai pozicijos nepraradom. Ta diena taip nebuvome ypatingai greitai dėl to, kad daug stovėjom. O kitą dieną, tai yra šiandien, 7 Dakaro dieną, startavom 49 ir atrodė irgi jau čia tikrai daug lenksim ir trasa bus išmalta, taip ir buvo. Bet pasirodo, kad jeigu dirbi kryptingai, tai finišavom 16. Iš esmės panašu, kad vėl viskas susibalansavo. Tai lieka 3 dienos Dakaro ir, ką aš galiu pasakyti, drausmės. Tik tai palinkėsiu savo ir komandai. Kita atsakomybė yra iš tiesų už rezultatą, nes aš čia net važiavau pasivažinėti savo, iš esmės yra daugybė žmonių Lietuvoje ir šiaip, kurie palaiko, kuriems tai yra svarbu ir nenorėčiau būti tas, kuris nuvilia. Visi turbūt supranta, kad Dakaras yra tokios lenktynės, kur bet kas, bet kada gali nutikti ir taip nutinka. Bet mes padarysim viską, kad grįžtume su džiugia žinia. Jeigu ne, padarysim kitais metais.
okay? Huh? Yes. Now we need help. That's a pog, yeah? Where we go straight? Are you sure? Yes. Fuck. Seba, we need help here. Fuck. mano
хороший. Можно пить. Да, можно пить всем и всем показывать. Да. Так что спасибо большое. Большое спасибо. Давай, бери. Вот. Сейчас как человек пошел. Да. Только в холодильник положи, что получше. Может, Серега будет пить? Спасибо большое. Ребята, привет. Be 15:05 bivakas kai kuriuose vietose matau bunda, kai kuriuose dar skuba į paskutinius pasiruošimus. Motociklai burzgia jau, šildosi ir turbūt jau greitai išvažiuos. O mes ką, turėjom čia tokių neplanuotų darbų šiek tiek šiandieną. Vairo stiprintuvo sistema buvo sugedus. Teko Benediktui paplušėti šiandien be vairo stiprintuvo didžiąją dalį greičio ruožo. Sutvarkėm ir čia greičiausiai buvo padaryta žmogiška surinkimo klaida. Nebuvo kažkoks sisteminis gedimas. Tai, va, ir toliau susitvarkėm visus savo planuotus darbus, kasdieninius, kuriuos mes kaip ir kiekvieną naktį tvarkom. Tai reiškia, viską pasitikrinam, visus mazgus iš naujo, vėl alyvas, visus magnetus tikrinam nuo metalo drožlių. Toliau su inžinieriais, kas vakarą ilgokai šiaip studijuojam programos parodymus automobilio. Tai tiesiog planiniai darbai, nors laikas tai čia greitai bėga, tai naktis vis tiek kažkaip trumpoka gaunasi. And then they wanted to do me some X-rays photos, but I said no, because if they will find some more broken, they will not let me go. So it's better not to check too much. Oh, morning. I don't know if it's good, but it's morning. So they give me some strong pills. We jump. I had a really bad pain yesterday. Also because we also hit something, and today was additional part. But okay.
Dakaro dieną supykę buvom po vakarykščių nesėkmių su Sebu. Iš esmės labai dinamiškai pravažiavom greičių ruožą, labai techniškai, tiksliai. Turėjome porą užklimpimų, vieną nedidelį paklydimą. Tai manau, kad praradom kokių 12-13 minučių. Nežiūrint į tai, 5 šiandieną ir grįžom į 10 absoliučio įskaitai. Tai rytoj dar viena Dakaro diena, matysim, kaip čia bus. Have a reflex? Good reflex. I think we will have kids for some strange reason. Nu ką? Greita. Mes prieš startą pasitarėm, kad turime tas 4 minutės. Priekyje, kur nematom, nelekiam, bet kur matom, važiuojam. Tai iš principo dinamiškas, toks pavyzdinis greičių ruožas gavosi visai. Padirbėjom. Gerai, kad nesu per ilgas, 111 km. Bet kuriuo atveju, žinokit, labai gera būti, čia dar ne finišas. Kai pervažiuosim per podiumą, tada galima bus džiaugtis, nes esam matę, kaip Gordonas autostradoje sugebėjo, bedugdamas su kitais, kaip kelių gaidelius nusivartyti, tai čia irgi visko gali būti, bet kuriuo atveju greičių ruožų nebėra, tai manau, kad blogiausiu atveju dasistumsi. Šiaip automobilis veikia puikiai, kebra mūsų brač tubula. Paruošia laiką. Žvėrė. Labai gera. Car was fantastic. Labai gaila dėl balio. Girdėjau prieš startą. Edvarda, dzięki. Super. Nu ką, trūko 5 sekundžių iki 10 vietos. Su to mes jūs ir pasveikinsim. Mes padarėm, ką galėjom. Manau, kad šio buvo šves dar labiau dabar. Tiesiam tikrai pasisekė. Tikrai žinau, kur tas 5 sekundės dar galėjom būti surasti. Bet važiuodamas aš sau sakiau, kad mes vis tiek nerizikuojam. Važiuojam greitai, bet nerizikuojam. Tai viskas tvarkoj. Tai va, tai ką, broliai ir seseris, būkit pasveikinti. Džiaugiuosi būdamas finiše.
Tikiuosi, kad turėsim gražių nuotraukų podiume. Tikiuosi, kad važiuoti. Ir ačiū, kad buvot, ačiū, kad palaikėt. Niekas nesibaigė. Mes dar turėsim labai ilgą kelionę, pasiruošimų ir visokią kitokią, tai nedinkit, būkit geri. Netapkit abejingi. Piktas žmogus. Kur tas piktas žmogus, kuris čia vis traukiamas nuo kelio? Labai atsiprašau. Mes paskambinom tik pačiu paskutiniu momentu, šiaip tai nedarėm. Nu ką, gražuolį. Ir nesupratau. Jau nusika. Ką, tik padarys. Pakeliui, mes visi keliuojam. Ateik čia, laiduk. Padarysim šeimininį. Reikia visų, kur čia, kur mūsų tie... Kur mūsų šturmanai, juokai dėka. Žulikėlių mažas. Kur Saulius? Seba! Kur Džiurdželėnas? Sauliau, gana rūkyt! Sauliau! Daug svorių tik dulas reikėtų, dar lieku. Nu tai va, matai. Nu ką, tai bendra ir... Jurgelevičiaus reikia. Kur Jurgelevičius iš karto turbūt dūmai. Nu, pavyko tada pavyko. 5 sekundės. 5 sekundės. 5 sekundės. 5 sekundės. 4 minutės atvažiuoti 5 ir 5 sekundės. Kitais metais poštis. Okay. Guys. 3, 2, 1. One more. 1, 2, 3. Kur tavo koja, tai kaip kitas gali pašokti? Taip, padarėm? Ne, tai viskas gerai, dėl to tai čia žinai. Norėtųsi, bet gerai. Ačiū Temra už viską. 5 sekundės mes paliksim kitiem metam. Nu nevarykim Dievo į medį. Mes padarėm viską, ką galėjom. Iš esmės daugiau negalėjom. Dabar, žinant, 5 sekundės būčiau suradęs ir minutę, bet tada būtų reikėję jau truputį daugiau rizikuoti. Tai žiūrėkit, viskas gerai. We are talking about this 5 seconds to Chabot. We did our best, really. We were flying on the stage. And I was sure that we will win with him. 5 seconds, it's almost nothing, but it's a lot. Still, okay, but 11th position is Also very good. very good, and it's more than we could expect on the beginning, so I'm very happy, really happy. Neverk, viskas bus gerai. Viskas bus gerai. Ačiū. Ačiū tau, tu žinai. Jo. Gerai? Viskas gerai, labai gerai. Ačiū. Ačiū labai. Visiems ačiū. Ačiū. Jau pripratom. Ir nuo sveikinimai jį išmėsės. Visus! 1, 2, 3, 4, 5! Jis bus truputį neįgalus. Būna jo. Pagilėsim. Tai šiaip ačiū labai, kad jūs esat. Ačiū, kad atvažiuojat. Buvo labai smagu matyti Vyčius ir Trispalvės. Tai tikiuosi, kad gerai praleidus laiką ir turbūt pasimatysim dar kitais metais, ne? Taip. Gal nuotrauką? Tai jo, aišku. Bendra šeimynos. Dabar šeimynos. Dvi savaitės nepagaunu jūsų. Tai šakas. Nepagaunamasis, ne? Jo. Per anksti parvažiuojate į finišą. Atsiprašau labai. Señor Duro, le vamos ya brindando este aplauso. De otras circunstancias, digamos, saliendo con sus rivales. Preocupado también por cómo se encontraba hoy Pablo Quintanilla después de su caída en el desenlace de la competencia. Bueno, Vanagas, el hombre de Lituania y de Polonia, Rosmanowski.
Gran guerrero lituano con el escudo de Lituania siempre. Conrad Vanagas. Y además en el escudo de Lituania. Nu, kągi, damos ir džentelmenai neišlybino medalį su numeriu. Kiekvienas finišuojantis tokį gauna. Galim patikrinti, ar jisai yra tikro aukso. Ir žinote ką, iš esmės svarbus dalykas yra būti finiše. Finišas visą laiką vainikuoja visus metus. Kada tu dirbai, kada tu veikėjai, kada tu keliavai į priekį. Ir taip mes turime pratą. Ponios ir ponai, Dakaras baigėsi, prasideda Dakaras. Sebastian, how are you going to celebrate this Dakar? I think that I need a rest. This is the, I'm old guy, see gray hair, so I need to take a rest. But the most important thing is that we are here together, we have fun, we have the medals. Yeah, this is for now we have a lot of emotions inside. Tai ką, Benediktai, susitiksime Vilniaus oro uoste su visais? Manau, kad susitiksim. Dar vienas yra svarbus dalykas, iš esmės, ką norėjau pasakyti. Mes gauname medalius, taip. Mes gaunam dėmesio, taip. Vairuotojai gal netgi gauna daugiau dėmesio negu šturmanai, bet mes turim komandą ir aš labai norėjau jai visai padėkoti, nes mes turime tikrai žmonės tiek čia Dakare, tiek Lietuvoje, kurie sunkiai dirba tam, kad mes visi drauge galėtume ir gauti informaciją, ir turėti techniką paruoštą, ir turėti galimybę turėti tą techniką ir daug visko. Tai tikrai norėjau pasakyti visiems labai didelį ačiū, nes vienas tu nieko negali padaryti. Tik tai drauge mes galime padaryti tikrai daug. Tai ačiū, kad esat, ačiū, kad tikit, ačiū, kad tikėjot ir tada, kai mums nebūtinai sekėsi taip, kaip mes norėjom. Bet laikas bėga ir man atrodo, kad jisai parodo, kas yra kas keliauja, kurio keliu ir taip toliau. Taip kad keliaukim į priekį. Ką galiu pažadėti, tai tikrai nelengva kelią, bet įdomu. Tai ačiū Jums. Tai ką, mes paleidžiam Sebastianą. Seba is flying to Warsaw, to meet his family. So sorry, next time Seba will go with us to Vilnius. Yeah, I will visit you in Vilnius soon. See you. Bye. Good luck. Ciao. Bro. Okay, good luck. Say hello for your wife and for your son. Thank you. Yeah. Thanks a lot. Thanks. Good job.
pasakius, kiek daug jūsų čia nesitikėjom. Nežiūrint į tai, panašu, kad mūsų bagažas net keliavo, mes turėjom labai trumpą tarpą ne pačiam drausmingiausiam oro uoste Paryžiuje. Ten jie, žinot, protestuot labai gerai moka, su bagažu greičiausiai nelabai. Tai dalis kolegų tvarkosi su bagažu, mes štai čionai. Ir tik žinių, o iš esmės tai labai džiaugiamės, kad pavyko pagerinti šiek tiek rezultatą. Labai džiaugiamės, kad pavyko... Jaučiate palaikymą Lietuvos žmonių? Jisai buvo milžiniškas, aišku, ir ne tik Lietuvoje, ir Pietų Amerikoje lygiai taip pat. Iš esmės tai buvo labai daug žmonių, kurie buvo Lietuvoje, su kuriais ne Lietuvoje, kurie buvo Pietų Amerikoje, su kuriais susipažinau. Bivake labai daug aš šnekėjau lietuviškai. Aišku, kai įeidavai į socialinę mediją, suprasdavai, kad ten daugybė visokiausių reikalų irgi vyko. Tai džiaugsmo tikrai pakankamai daug, bet nežiūrint į tai, mes buvom susikaupę, mes darėm savo darbą ir panašu, kad tą darbą pavyko padaryti pakankamai neblogai. Ar Lietuvos vardas skamba garsiai Dakare jau vienai vietoje? Na, Dakare vietoje tikrai lietuvius yra žiūrim nesuprantančiai, kaip jiem čia taip gaunasi. Tai jie tiesiog nežino vieno paprasto dalyko. Mes turim Gyčio geną, jie nebūtinai žino, kas yra Vytis. Tai vat, tuo mes esam tikrai pranašesni negu kiti. Nes mes su mažesniais resursais turim padaryti geresnį rezultatą. Panašu, kad mums tai gaunasi. Dėkui bardzo. Ačiū Jums labai. Ačiū labai. Visų pirma, tai džiaugiuosi už komandą ir aš esu labai laimingas, kad mūsų komanda per eilę metų pavyko tikrai susidirbti ir tikrai pakankamai neblogai. Aš lenktynių metu man jau pavyko tik tai lenktyniauti, o jie darė savo darbus. Lygiai taip pat žmonės Lietuvoje, kurie veikia ir dirbo su jumis, jie irgi darė tikrai didžiulį darbą. Mūsų fanai, kurie buvo, jie irgi buvo labai aktyvūs ir tai yra milžiniškas palaikymas. Taip kad iš visiškai visų pusių labai daug dėmesio ir tas labai smagu. Manau, kad tai dar ne pabaiga. Pasižiūrėkime, laukime tęsinio. Ir turbūt esminis, ką aš galėčiau pasakyti, kad ponai ir ponios, ponaičiai ir ponaitės, Dakaras baigėsi. Prasideda Dakaras. Tai turbūt tiek šiandieną. Jūs ką tik peržiūrėjote mano video. Jeigu norite sužinoti dar daugiau įvairios Dakaro informacijos ar šiaip visokiausių nuotykių, prenumeruokite štai čia. Ačiū, kad žiūrėjote.